Nepabėgo dabar Giedrius Zenkevičius. Dviejų Giedrių dvikova. Labai gerai pasingė į ataką Giedrius Matulevičius, puikus perdavimas. Na ir kokį smūgį atrėmė Giedrius Zenkevičius. Dar išsitikus. Vienas iš kertinių šių rungtynių žaidėjų. Vadas Hegelmann. Mestos. Giedrius Zenkevičius. Vėl. Situacija, kuri galėjo baigtis visai, tačiau baigėsi nuo ataka. Užtas. Giedrius Zenkevičius. Įstoja komandos draugai.